jūsų kolegė prieš varžybas ten tokį mini interviu ir pasakiau tris punktus. Tai pirmas buvo punktas, kad kova dėl atšokusių kamuolių. Tai mes čia neįvykdėm ir dėl to tas toks apylygis žaidimas vyko visas rungtynės, toks nervingas. Nežinau, ką sakė kolega, bet mes prieš po varžybų spėjom porą žodžių persimest. Ir negražios rungtynės, jie tokios nervingos kažkokios, nei kokybės, nei nieko. Nežinau, bet matyt patiems žaidėjim tai pikta, kada tau ir panosim ima ten kamuolius ir paskui ten susikaupti, ten kažką tai derinį atsiminti ar pakovoti kitoj pusėj. Čia visą laiką taip yra, aš sakiau, kad reikia žaisti protingai, efektingai, ką nors gražaus padaro, visi pasižiūri, visi tokiu noru pasiruošę gintis taip gerai, o jeigu nesąmonė padarai, paskui ir šliaužiai. Tai va, tai to neįvykdėm. Na, bet po dviejų kelinių tas atrodė visai neblogai. Na, tai iš visos rungtynės neblogai, tai laimėjom rungtynės. Čia pabaigoje tas jaunas vaikinas, Nevėžio Vidiševas, tokių stebuklingų metimų, bet aš sakiau, man patinka tie metantys žmonės ir aš sakiau, pavyzdys bus mūsų žaidėjams. Kad, pavyzdžiui, jeigu tu jauti tą metimą, kartais būna ten va, 5-5 ar dar kokie 6-5, aš tada pykstu ant to žaidėjo, sakau, kodėl tik tai tiek metėjai? Nustebęs, tai gerai čia pataikė viską. Ne, kodėl tu tiek metėjai? Tu turėjai mes daug daugiau, nes tu šiandien esi karštas, tu gali mes daugiau. Tai man patinka, tai tokie pavyzdžiai, nes ten buvo, jau jisai pajuto tą metimą, buvo ne tai, kad laisvas ten metai ir pakėlė rankas ir per rankas ir atstumas tos didžiulis. Bet gerai, kad tokių yra, krepšinė tai puošia ir gražu ten. Sveikintinas dalykas, ką daugiau galiu pasakyti, nieko, pergalė yra pergalė. Pirmavot trečio kėlinio metu 20 taškų, varžovai priartėjo kėlinio pabaigoje iki 8, aišku, pataikė ten keletą sudėtingų metimų, bet kas leido jiem grįžti ir ar neatsirado kažkoks nerimas galbūt pas jūs? Nerimas man visą laiką būna, tai aš esu gyvas žmogus, ar laimi, ar pralaimi, galima čia dabar krepšinį 20 taškų, nieko nestebina. Ir Eurolygos komandas, ir NBA, visur būna tokie pakilimai, smukimai, ar ten atkarpos. Tai nerimas jis neturi būti toksai nervingas, kad žaidėjim persiduotų. Nemanau, kad jis ten persidavė. Mes jau kelintas rungtynės sugebam sugrįžti, kad sakysim, ir pralaimėtos rungtynės su Neptūnu, bet vis tiek mes neleidom nutolti. Jeigu ten buvo 15 ar 16 taškų, vėl prisivijom iki 7 taškų, tiesiog neužteko. Jeigu dabar mes buvom stipresni, tai tas jų priartėjimas, aišku, ten buvo nervingas toks, bet džiugios, kad turiu žaidėjų, kurie pataiko, negalėjo ten Urbanas daug žaisti, ar kiti Šaulys atsidarė ten, Antanas, viskas gerai. Keronas Dešilcas aikštėje praleido tik 3,5 minutės, susirinko tas greitas 3 pražangas, kodėl daugiau jo aikštėje nematėme, kodėl toks sprendimas? Tai kad blogai įėjo, tai ką ten leisti, čia ne kažkoks bandymų. Zona yra, turime tų žaidėjų, va, Aistis Piliauskas išėjo, jaunas vaikas yra ir Kristupas išėjo, taip kad reikia išeiti į aikštelę susikoncentravus. Mes sakom, kad jau metamas pražangos, negauk baudos, paskui vėl kur nereikia, ten dar man nepatinka tai. Reikia daryti, kas priklauso ir ten meta tokius metimus per rankas, aš tada nesakau nieko, nes čia yra geras meistriškumas arba sėkmėjų pusėje. Bet tokias nesąmonės prisidaryti, kur sakiau, neįmeta jau kelias minutės, jie neįmeta taškų, reikia padaryti baudą, nueina, įmeta baudas. Jūs biškai pastudijuokit prieš varžybas jų ten statistiką, ar jiems geriau atidaryti kokius tritaškius mesti, ar jiems iš pokrepšio geriau mesti, ar jiems geriau baudas mesti. Kad jie gerai baudas visi pataiko, tai biškai galvoti reikia čia tokio neišprovokuota pražanga vidurį aikštės. Man net tas labai pykina, jis galėjo už vieną tokią klaidą sėdėti ant suolo. Taip kad aš dar buvau kantrus, 3,5 minutės žaidė. Nu ką, jeigu mes norim šito lygoj kautis, mes turim žaisti su labai gera energija, turime gintis ne taip, kaip šiandien gynėmės, neturėjom nei tos energijos, nežinau tų priežasčių, nes manau, kad gal viena iš jų ta, kad labai daug rungtynių turėjom, mažai turėjom rotacijos dėl traumų, gal žaidėjom jaučiasi nuovargis, bet nežinau, sunku man paaiškinti nuovargių, kaip pirmoji pusė mes iš pokrepšio laisvai prametam 6 metimus. Ir viską susikūrėm, nesugebam pataikyti krepšį. Tai duoda per galvą labai,
ypač jauniems žaidėjams, viskas išsiderina tada, tada nebedirba visiškai galvos, tada elementarių dalykų gynyboje nebegalima daryti. Ir gaunasi, kad laivas visiškai nekontroliuojamas. Tai šiandien tą ir matėm. Liūdnas vaizdelis. Trečiajame kelinyje vienu metu komanda skirė 20 taškų, bet kelinio pabaigoje ten per kelių minučių atkarpą pavyko priartėti iki 8 taškų. Kas leido tą padaryti? Šiauliai truputį strigo prieš mūsų zoninę gynybą. Grįžom, bet po to labai greitai, kaip ir rungtynių pradžioje, mes 6-0 pirmavom, kol pildėm taip tiksliai, ką norėjom. Ir per vieną minutę, kiekvienas šešių taškai, kurie buvo pelnyti per tą minutę, 9 taškai buvo pelnyti, jie visi buvo po mūsų absoliučiai žioplų, nepateisinamų klaidų. Kartais tai buvo nepaaiškinamas sprendimas puolime ir lengvi taškai, kartais nepaaiškinamas sprendimas gynyboje ir lengvi taškai ir mes per minutę praleidom 9 taškus. Tas pats įvyko 4 kėlinio pradžioje. Mes galim, žinot, į mes sugrįžt, bet jeigu tu po to staigiai vėl per vieną minutę padarai nepateisinamas klaidas gynyboj, ir tai nėra kažkokie sudėtingi, ten tiesiog paprasčiausi dalykai. Tai varžovas iškart pasinaudos. Čia tu žaidžiam tokiam lygiai, kad varžovas iškart naudojasi ir staigiai iš 8 pasidarė 20. Tai va. Po 2 kelinių pralaimėjot kovą dėl atšokusių kamuolių, rungtynes pabaigėt pirmaudami, ypatingai trečiajame kelinyje tą laimėjot. Kas pasikeitė galbūt po pertraukos, kalbant apie šį dalyką? Na gal, kai mes puolime pasiėmėm 17 atkovotų kamuolių. Tas yra gerai, bet kai tu pasiėmi tą puolime atkovotą kamuolį, tau reikia įmesti iš pakrepšį. Antrų šansų kas pas mus? 17. Tai nors tiek. Galvos neveikia, bet nors kaunamės. Na ir gal pozityvesnis dalykas, Zacharo pasirodymas. Iki šių rungtynių jis tritaškius buvo, metė labai labai prastai, buvo pataikęs 2 iš 21, šiandien sumetė 5 ar 6. Kaip jūs apskritai, kaip esat galbūt patenkintas? Ir ar jisai tikrai toks geras snaiperis, kaip šiandien parodė? Jo, jis yra geras žaidėjas puolime, bet jis yra šiai dienai dar negalintis gintis šitam lygyje. Dėl to, kas iš to, kad tu įmeti 20, jeigu tau įmeta 25. Tokia realybė, jis talentingas, jaunas vaikis, bet jis pakolkas visiškai nesupranta, kas yra gynyba šitam lygyje.